На друкеле. Балтас визе. Jo, bet tu įveidė nors parodyk. Lauki, dar vieną kadrą. Davai kartu. Džigitai. Džigitai įsidžigino. Labą dieną. Su jumis žiūklės kanalas Fishing with Style ir šiandieną mes Arvidų tvenkiniuose. Su manim Konstantinas, Andrėjus. Tai dabar, ką aš žinau, ką bandysim, ešeriukus bandysim, nežinau, plėšė žuvė, ne, tema plėšė žuvis. Iškart noriu pasakyti, kad tvenkiniuose, šituose, jeigu gaudysit naujas taisyklės, turi būti kabliukai visi vienšakiai, taip? Taip. Vat aš sužinau tai vakar, tai sakau ir jum. Ir dabar gal trumpai, kas kaip ką gaudys, tai aš pradėsiu nuo savęs. Pas mane šiandien yra iki 28 gramų kotas. 0,4 flūrikos valas ir 1,2 pagal PE pintas. Grubių įrankį tokį gaudysiu. Tai va, nežinau. Bandysiu įrodyti, kad kimba ir ant grubių įrankių mažiai šeriukai. Dabar tada Andrėjus kaip bandys. Kastingas, wobleriai. Va, irgi įdomi. Story valai irgi. Story valai. Na kažką, va, jau du skirtingi būdai. Va, žiūrėsim, kaip čia kam geriau seksis. O Konstantinas kaip? Aš gaudysiu ant liauną įrankį, 12 gramų su 0,4 PE valu ir bandysiu rodyti, kad ant mažų masalų irgi lydekas kimba. Bandys jis mus apgaudyti, mes jį, nu vienu žodžiu, ne, šiaip realiai iš tikrųjų juokavim, niekas nieko nebandys apgaudyti, tiesiog atvykome pasivaikščioti, sakoma, gerai praleisti laiką. Tai va, griebėm meškeris ir tada skubam prie vandens ir, ką žinau, vakare bus aptarimas. Ar buvo tiekybus vobleriai, ar nebuvo? Ar gumos. Vos matyt. Tai gerai, prie vandenėlio. O, kaip gražu. Ar ne, tu paleidom. Bet buvo, gerai. Lauksim dar porą lydekų, kada pagausit. Andrėjus vobleriu bando. Labiškai pakalbėsim Andrėjų, kaip jisai dirba, kaip metimus atlieka, o žiūrėk, apa. Ar sudėtingas su kastingu? Daug kas bijo kastingo, kad... Nu, tik tai trečia žvyba, bet jau gaunasi. Ir metimai nepasakyčiau, kad labai artimi, palyginus su beinercinė ryte. Jėgos, aišku, turi daug jinai. Tai va. Bet... Labai mažas svoris viso komplekto, nes ryte sveria tik 200 gramų, o traukia va 130 mm voblerį. Galinga jinai yra. Tai aišku, ir taip supranti, tvičint su, kaip sakoma, paprasta ryte, vis tiek vediklį daužai, viską daužai, o čia kitas reikalas. Ir viskas į ranką, viskas jaučia, čia jautrumas kitas, kai jį kalbėjo. Jautrumas jo, visiškai kitas. Kostė. Duoda vaizdu. Liksiu be... Būtų gerai, kur tas tavo sučiokas. Kur aš palaikysiu meškerytą. Eikite, atsineškite.
Nu, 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 nu. Прошу. А что? Прошу. Штей. Kandžiotų ir aškis yra dar didesnių. Tai va, sakau, gal reikia užsistambinti masalą. Pabandysim įrauti rimtesnių. Baik, tikrai paleisiu. Kol nepamiršau, nes visą laiką pamirštų. Čia laidelė mūsų remia. Lucky Tackle internetinė parduotuvė su FishUp guminukais. Pas juos atvyko ką tik papildymas ir gan didelis. Ukrainoje kaip ir pabiškai prasidėjo darbai. Džiugu girdėti, kad turėsime savo mėgstamus guminukus ir toliau. Varom žvau. Pagaliau ešerys į ešerį panašus. O. Balumo. Opa. Nu va, bandom eksperimentą. 10 gramų džigas su ušiadovu. Bandom pagauti didesnį žuvį. Paerzint. Gal išbombinsiu didelį kokį. Bet čia dumblas. Čia kai smingo, tas 10 gramų. Oba, kalia. Nepermečiau? Ne. Kai kalia, 10 gramų. Eit. Nu. Išskrido orą. Vakas liko iš 10 gramų džigo. Nebergumos per traukimą. Reiks 6 kokius gramus dėl. Pabandysim bairį. Išėjai būrys žiauri didelis. Užkabinsim tiesiog gumą belikaip. Ar vidų tvenkiniai. Bežiūrėsim, kas bus. Leidžiantis jau kalė. Opa, yra. Pažiūrėkit. Guma užkabinta be liekaip. Ušėdas. Nėra uodegos, kabink atvirkščiai. Atneš, parodyk. Andriuką duod. Jisai, jo, jisai voblerį atrinko ir gerus. Andrėjau, ištrauksit, atnešk. Bet užėjom čia ešerių, ne? Čia kosmosas jau. Vo, pažiūrėk koks. Nu, kaip tu ir sakėjai, mes mažų negaudom. Jau tu, kai kali, tai jau kali. Pažiūrėk koks. Bet pasižiūrėjau, kaip įkali. Užstrigo jam, jisai burnoji. O čia tai ešeriai. Vai, fotkė gerą. Ututį. Pasirkėčia. Aš tai žiūrėkai užkabinau. Atvirkščiai jau kelintą pravedimą rodau. Belekai. Vis tiek jau. Fotkę padaryt gerai. Visas lapusi. Opa. Opa. Pažiūrėk. Va, tau džigrygas. Vat tai tavo aparatas. Matai, jis tiek turi džigrygo savo pliusų. Pažiūrėkit, kokia kultūrė. Vat tai to. Ant fišapčiko. Koks gražus.
Eik, batončikas, auk iki kilo. Mes dar duosim su tavim. O. Ot atradom tašką. Visi duodo vieną po kito. Na, žadrebis pradėjo veikti. Na, žadrebė ne... Ai, tu nuimėjai? Džigo, ne, užsidėjai. O, dar gerai. Kilogramą pagausi. Turėtų būti. Nu, matosi dideliuotė ir visokiai šitoj vietoj. Bet taip, kaip davė bankė, tai... Opa. Ir vėl geras šia. Ai, kad duot. Pažiūrė. Antras iš eilės. Atradau aš, kuo juos reikia gaudyti. Ir čia. Kokie gražuoliai. Ir suprant, va, džigrigas ir vežiukas. Ir tamsis spalva. Ką tu čia? Bafi. Bafi, nu, bet geriai šiandien. Nu, kol kas šios dienos favoritai. Vizel šedas. Daužyti, sukramtyti. Tada ušėdas. Nebeturiu šitų. Vipo irgi. Nu, bet vizlikas į lydekos kimbą. Ešeriam. Kaip visada. Bafis. Nu ir vipo. Kosmosas. Irgi kapoja, kai reikalas. Tai jau kol kas tiek. Varom toliau. Šiaip džiaurį daug jau prigaudėm. Tai va, ešeriokai. Juk tas jau neblogas jau. Tik įkalė gumą kokią. Be jokių problemų. Va, parodyk. Savo dydžio. Nu, aš ir jau čia nepabėgsiu šiandien. Atiduok jį. Kaip jums toks aparatas? Iškelt net negaliu. Bandysim išsikelt kažkaip. Čiapa. Vai, mišėlys dar kartą. Bomba rekordas. Vat gražuolį. Vat čia tai aparatai. Ešerys. Kosmosas. Gražuoliai. Nu, plauk. Kultuvės. Peliakai kokie raudoniai. Nu. Tai va, po pietinį aptarimą sugalvojom padaryti. Čia dabar ką tik juokėme, sakom. Iš ryto nebuvo taip linksma. Nukybo viena kita, bet sunkiai. O po pietų atradom tokį tašką šeriuką. Čia visi prisilinksminom.
ir lydekų prigaudėm ir be skaičiaus iš tikrųjų, tai va jum yra ir vidai. Aš gumūrė, žinau, kad 20 sudaužiau, kad tu tiek žuvies ir gražausi aš ir pagavom. Ir ant galo palūžo ir Andrėjus, sakė, po dviejų didelių ešerių nuvoblerų, sakė, duokit ir man guminuką. Nes kitas pinigą mašiną palikau. Bet tik, kad tau gerai sekėsi. Galima buvo ir net ir su kastingu gaudyti. Su kastinginiu kotu, guma. Aišku, jaučiasi ne taip. Ne, tai aišku, ne tas, bet... Ir kas keišiausia, va, Konstantinas gal pasakys, kad mano vižadrėbė sunkiai, ne, nori biškį daugiau. Pirmos dienos pusėje buvo tas vižadrėbės, kad buvo tie traukinėjo. Ešeriukas vienas ir pavietas štylis. Mes ešerį palienosi. Iš ten, kur rinkom vieną po kitą, neįmą nieko. Didesnio gumo uždėkimo. Bet sudirbo vidutinio dydžio masalas. Didelio voblerio nenori. Mano pasirinkimas, sakau, 2,5 colio, vat geriausiai. Aš nuo ko pradėjau, to ir nepakeičiau. Ir iš tikrųjų, vat geriausiai ir sudirbo. Buvau stipriai išsiveržęs, paskui Hebradas vyjo aplenkė. Nu jau, kai aš valgiau, kai negaudžiau, tai tada aplenkė labai. Jo, gaudo, iš tikrųjų. Viskas gerai, šiaip labai smagiai, tai va dabar nežinau. Dabar biškį pailsim ir ant vakarinę bandysim, ne dar? Na jo, gal lydeko kokiam? Nu dar va, kad pagavom tų lydeko, nu bet nedidelių, lydekaičių, kaip jis sako. Tai skaitinių nebuvo turbūt šiandien. Nu, jau. Nu buvo tos, kur nutrūko. Kur kablius vakliai visada. Nu, kur nukando, tai jau ten didelės buvo. O taip užkybo, tai tik mažo. Ne, šiek smagiai, man tai kol kas labai patinka. Jau menas atsibodo tą ešerį iš tikrųjų tokį vieną momentą. Nu, iš tikrųjų, kaip labai kimba, nesakyk. Net ir taip gali būti. Bet rimtai, nu, kimba ir kažkaip galvoju, blembu, noris kažko kito. Tai va, gerai, pabandysim dar kažką vakarinio. O kokias spalvos, kas kam dirba? Viskas dirba. Man tai lydekan balto daugiau, ešerys ant tepalo, nežinau. Man taip geriau. Netgi ir biodikos irgi. Buvo viskas gerai. Ne, tai ten, kur tas būrys, kur voblerį gauti. Jo. Tai kosmosas. Pamatysit video. Yra nafilmuoti. Tai jau sistemėlė dirbo, to prasme, kad džigas didesnio žuvis gaudė. Ai, va, su džigrigu. Džigrigu jo geras ešerys. Yra ant voblerio labai reti, bet geriai ešeriai. O taip, jeigu ant džigo lengvo. Man patiko, kad čia sakau, gylio, kur atradom metras toks ir pusė, nu gal metras. Su 10 gramų, su 8 į dumblą susminga, kaip kalai iš to dumblą, nebūt piktas iš ir visai gerai. Tai va tokia, lygybė, brolybė ir iš tikrųjų, kas į Arvidus važiuosi, tai vos ne taip ir ką žinau. Gumą imkit gal tada iš pradžių, nu dar aišku ne vakaras, gal dar voblerį ar kažkas įkals, gal kokį trofėjų, tai tada teks atsiprašyti to voblerio ir viskas. Tai va, gerai, bandysim dar nuo vakarinio ir žiūrim, kas čia bus. Tu turi kitą? Lydekėlė. Greitai atkabinsime se. Ir paleisim. Guma numeris vienas šiandien. Fišapo. Weasel Shadows. Kosmosiškai gaudo. Be skaičiaus lydekų jau. Sveiki, su jumis žuklės kanalas Fishing with Style ir norim pranešti, kad šių metų 6 mėnesį, 18 dieną, Arviduose, matote už mano nugaros, kanale vyks avižadrebio varžybos.
Vienas iš organizatorių štai stojo prieš mane. Mes prisidedam klubas kaip rėmėjai šio renginuko. Ir dabar gal trumpai apie varžybėlės, kokios taisyklės ir į kokią trukmę. Trumpai. Avižadrėbė varžybos, tai būtent drebinsima avižą. Taisyklės paprastos. Ko tu neribosi, ta prasme, nebus skirtumo, ar ten atvažiuosi su laitu nuo 2 gramų iki 12, ar su tokiu kotu skirtu grinai avižai. Bet taisyklės bus iki 0,8 gramų avižą ir masalas neilgesnis negu 25 mm. Plėšit masalą galima, ta prasme, pasiemus 30 mm masalą galima pusę centimetrų nuplėšti ir su juo žvejoti. Gaudysim baltą žuvį. Tos kanalė yra ir ešerių, ir lydekų, bet yra jums ir paruoštas sėkmenų, turbūt gyvenimo žuvies jūs. Tai va, kanalą matėte kažkur video, vaizdas iš droniuko, tai maždaug tikrai visi susigaudysit, kur tai vyks. Ir ką, laukiame visų atvykstant į varžybas, nemiegam, registruojamės, dalyvėm, kur registruotis be to galima? Registruotis galima Facebook'e, mane susiradus Konstantinas Lidvinavičius Kablys. Tai va, nurodėlę kažkur įmėsim, tai čia į viršų video, kur galit pasispausti dėl registracijos. Aš gal įmėsiu tiesiogiai nuorodą į Konstantino Facebooką. Tai va, dar kartą laukiame visų atvykstant. Lydekų daug pagauta, tai jau parodysiu, koks pravedimas man šiandien dirba. Gal ateity jums suveiks, tai išsimėtam. Palaukiam, kol nuskęs ant dugno. 2 gramai galvakablis, visiškai lengvutis. Ir nuskęs ant dugno, praeidam, va tai va, žiuo, įrytė. Lengvai sukti ir 5 apsukimai. 5-4, va tai va. 1, 2, 3, 4, ir tada sustabdom ir su galiuku. Taip, 2, 3, taip, tik, tik, tik. Ir vėl sukam, 1, 2, 3, 4, ir taip, tik, vėl, tik, tik. Biškį pamušam gumą ir ant pastabdymų. Nu, arba tokiu būdu šiandien lydekos. Kažkaip geriausiai kybo. O ešerius, kur pagavau? Paprastas tūpas žygas, kaip sakoma. Vienas apsukimas, va, nusileidam ant dugno. Vienas apsukimas, bet. Vienas apsukimas, bet. Ir važiuo. Su džigrigu, kai gaudžiau, tai šiek tiek kitai buvo. Toj va dar parodysiu. Užmečiu. Nusileidžia ant dugno. Ir su džigrigu buvo va toks, va tai va, du tokius, va, tik, tik. Ir pauzė ilga. Pasukam vėl, tik, tik. Pauzė, vėl sukam, tik, tik. Ir reiktų stengtis dar kartu ir sukt, ir daryt, va tai va, tik, tik. Tik, tik. Tai va, taip pagavau didelius ešerius su džigrigu. Tai va, visi tokie pravedimai, nieko čia stebuklingo, tikrai. Labai paprasta atkartuoti. Va, sakau, lydeka. Ilgai sukam. Biškį pamušėm. Vėl sukam. Biškį pamušėm. Taip gaunasi, kad jūsų gubinukas eina to lygiai ir paskui sustojat ir padaužam ir jis taip tik, tik pašokinėja kažkiek, pasileidžia ir vėl mes jį pradedam traukti. Tai va, man labai pasiteisino toks traukimas. Tiek. Norėjau pasakyti. Pėkite bėgioti tik tais. Štai. O. Tai ešeriai daužė, tai dabar lydekiokų. Atrodo, kad purys lydekų. Pabandysim gal vipo tambairio. Šitą pasiimsim.
kad nevaikščiau. Vis tiek sudaužys šitą. O, taip, aškis. Taip greit suvalgo viską. Kad tu įjoj. Va, bandysim vipą. Irgi jau graužtas, sugraužtas. Žiūrėsim, kas čia bus. Opa. Sakau, kai ešeriai. Ar matėt, kad taip kaip tu ledė? Kai ešeriai. Šis kosmosas. Tai va, žvejyba baigta. Nu ir ką, prisisportavom kaip reikalas. Aš dar nebuvau gal pagavęs iš vienos vietos 16 lydekaičių. Ešeriai taip nekimba. Nežinau, kas čia yra tiek jau čia. Bet smagu, nu mažas, bet tų kibimų daug. Sakoma, pirmas tas kirminas numarintas, dabar varysim jau rimtesnių žuvų gaudyti kitose žvejybose. Kaip tau, Andrėjau? Kantrybė pas mane baigėsi ir susišau irgi ultralaitą. Tai va, va. Tai irgi pagaudžiau lydeko, šyrioko. Tai visai smagiai. Varysim dabar į platesnius vandenis, ne gal? Jo, ten kur jau kastingas gal geriau veiks. Va, va. Gal visai būtų įdomu. Tai va, ačiū visiems už dėmesį, prenumeruokit kanalą, jeigu ką, nežinau, čia išvadas daryti nereikia, pamatysit ir viską pamatėt jau. Guma 2,5 colio ir varai, 2-3 gramai ir čia galvot nereikia. Spėkiais guminukus, nes vodegas tik kramto ir viskas. Tai prenumeruokit dar kartą kanalą, ačiū už dėmesį, neišvyno ir iki kitose žuklėse. Žiūrėk. Aš reik pakyla, bet būrys, žiūrėjai, bando atsiupti, op, op, ir tie nepaima jau, matai? Nu. Paliko čia ir mesk. Reikėjo, nu dar pafilmuosim, kaip gaudo. Oi, koks geras, ar tu matėjai? Nu. O čia tai ešerys prasisuko. Žiūri jie į jį. Bet yra ir geras šiai vienas iš ešerys, kaip pakilo, matyti balvangėje.